Iš tikrųjų, šitie klausimai, kurie dabar pateikti balsavimui, jie yra pagristi tuo, kas yra svarstoma konferencijoje dėl Europos ateities. Jei mes galvojam apie tai, kuo labiausiai užsiima Europos Sąjunga ir apskritai, kas jinai yra, o jinai labai smarkiai susijusi su ekonominiais dalykais, tais, kurie kerta valstybių sienas, tai aš sutinku bendroji rinka ir ypač, na, kai mes kalbam ir apie skaitmeninimo reikalus ar su tuo susijusias paslaugas, prekybą elektroninėje erdvėje ir panašius dalykus, tai kas irgi, aš sakyčiau, būtų priskirtina skaitmenizuotai ekonomikos plėtrai, tiesiogiai siejasi su tuo, ką dar galima padaryti, šalinant kliūtis tarp Europos Sąjungos šalių žmonėm prekiauti, įsigyti dalykus, judėti, teikti paslaugas ir panašiai. Tai Europos Sąjunga visų pirma yra bendroji rinka. Kartu tai yra ir ekonominė pinigų sąjunga, 19 šalių naudoja bendrą valiutą, Europos centrinis bankas vykdo bendrą pinigų politiką, taip pat yra Europos Sąjungos biudžetas, praėjusiais metais kartu su daugiamečiu biudžetu buvo sutarta ir dėl ekonomikos gaivinimo fondo, to vadinamo naujosios kartos Europos Sąjungos fondo, kuris skirtas būtent pandemijos pasekmėm suvaldyti ir transformuoti valstybių ekonomikas, kas iš tų lėšų gali būti finansuojama, turbūt irgi apie tai dar turėsim progos šiandien pakalbėti, bet manau, kad va, tie mano įvardinti gan bendri dalykai turbūt ir būtų svarbiausia, kiek Europos Sąjunga gali prisidėti prie Lietuvos ar kitų Europos Sąjungos šalių ekonomikos vystymosi ateityje. Taip kalbant bendrai. Kaip jūs galvojat? Jo, gal bandant papildyti, tiesiog čia buvo išsakyta mintis, yra trumpalaikė perspektyva ir yra ilgalaikė, be abejo, minėta atsakas į pandemiją, pandemijos socialinio ekonomijos padarinius su, taip pat, beprecedentinė next generation priemonė. Tai būtent ką gali Europos Sąjungos biudžetas ir šiuo atveju akcentuotina, kad ši next generation priemonė būtent tai yra teikiama pagalba viešosioms reformoms ir investicijoms. Be abejo, jeigu kalbant apie Europos ekonomikos augimą, plėtrą plačiai, reikia ir neužmiršti, kad na, viešos investicijos taip labai svarbu, investuojame strateginės kryptis, žalia pertvarka, skaitminė pertvarka, tačiau bendro augimo, sakykime, esmę sudaro vis tik privatus sektorius. Ir labai svarbu irgi neužmiršti, kad taip, next generation jų buvo būtinas bendras atsakas, kitu atveju pavieni šalių, sakykime, veiksmai gal tikėtina nebūtų davę šito efekto ir yra netgi atlikti ir tyrimai, kad taip poveikis šio bendro atsako yra ženkliai didesnis, nei kad būtų pavieni veiksmai. Tačiau, kaip minėjau, tai yra parama viešosioms investicijom ir reformom. Kalbant apie privatų sektorių, kuris vėlgi augimo yra šis, be abejo, labai svarbi, čia apie tą ilgalaikę perspektyvą kalbant, bendra rinka ir jos stiprinimas, visų judėjimo ir kapitalo ir paslaugų laisvų užtikrinimas. Ir labai dažnai kalbame apie paramą investicijoms, inovacijomis ir panašiai. Labai dažnai ta parama yra viešoji parama. Tai vėlgi, aš manyčiau, ką irgi svarbu užtikrinti, kad ta viešoji parama neiškraipytų bendrosios rinkos. Čia jau mes einam į konkurencijos rytį ir kur yra Europos komisijos, sakykime, Europos Sąjungos ar ne kompetencija, kad užtikrinti vienodą žaidimo taisyklės ir šiuo atveju to ir valstybės pagalbos. Valstybės pagalba, kad kaip toks saugiklis, kad nebūtų iškraipama, iš vienos pusės tu sieki per viešąją paramą politinių tikslų, žaliosios ekonomikos skaitmenos ir tuo pačiu užtikrini, kad ta laisvoji rinka nebūtų iškraipama funkcionuota. Tai iš tikrųjų labai daug dėmenų, kalbant apie Europos ateities ekonomiją, jau nekalbant ir kitas dėmo yra be abejo įtraukesnė ir teisingesnė ekonomika, koks tas ekonomikos modelis, valdysenos modelis turėtų būti, kuris derina iš vienos pusės laisvą rinką, bendrą rinką su atsakinga ir teisinga ekonomika, tai orientuota į žmogų. Čia vėlgi taip plačiai kalbant, tiesiog užvedant
į būsimas diskusijas, debatus. Na. Tai turbūt, ką ir palėtėt apskaitai ekonomikos srityje, kaip ir daugelį kitų, yra labai svarbus tas atsakymas į klausimą, koks turėtų būti santykis privataus sektoriaus ir viešojo sektoriaus, ir kaip mes įsivaizduojam, kiek reikėtų, daugelis ekonomistų sutiktų dėl tam tikrų dalykų, kur valdžios intervencijos tikrai reikėtų, ar ne, yra eksternitetai, klimato kaita ir taip toliau, čia irgi vat, klimatui nekenkinti ir skaitmenizuota ekonomikos plėtra yra nurodyta kaip viena iš sričių. Kitur prasideda daugiau diskusijų, daugiau ginčių. Vat, pavyzdžiui, čia yra iš irgi užduotas klausimas platformai dėl to, koks turėtų būti ekonomikos skatinimas tiek fiskalinės politikos, tiek pinigų politikos prasme. Tiek mes kalbam, kaip vat, irgi užsiminėt, kiek reikėtų daryti intervencijos, aktyviai performuojant ekonomikos struktūrą, o kiek leisti privačiam sektoriui tiesiog surasti savo kompetencijas ir išvystyti. Ir Lietuvoje mes turime turbūt tam tikrus tikrai įsivaizdavimą, kaip tai turėtų vykti, yra aišku irgi ginčių Europoje taip pat. Apskritai paėmus turbūt Europos Sąjungoje yra toks didesnis noras įsivaizdavimas, kad viešasis sektorius didesnį vaidmenį vaidintų, negu, pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose yra įsivaizdavimas, ar ne. Tai kaip jums atrodo, reikėtų pamastyti apie šitus dalykus? Kaip turėtume nubrėžti, kur turėtume privačiam sektoriui palikti laisvę, kur turėtų aktyviai valdžia daryti intervenciją ir jeigu skirtingose valstybėse narėse yra skirtingas įsivaizdavimas? Na, iš tiesų, skirtingose ES šalyse egzistuoja skirtingi vadinami ekonominiai socialiniai modeliai, kurie ir apibūdina tai, kaip valstybė reguliuoja rinką, kaip reguliuoja privatų verslą, kiek, pavyzdžiui, perskirsto surinkdama mokesčiais į biudžetą, kokiom formom, sakykim, dalyvauja darbo rinkoje šitoj srity. Danijos pavyzdys dažnai pateikiamas kaip gerosios praktikos pavyzdys, tas vadinamas flexicurity modelis, kur darbo rinka lanksti. Galima nesunkiai ir priimti ir atleisti darbuotojus, bet valstybė aktyviai dalyvauja suteikdama švietimo paslaugas, padėdama žmonėms persikvalifikuoti, suteikdama paramą tada, kai jos reikia netekus darbo. Tuo tarpu kai kuriuose kitose ES šalyse tos taisyklės visai kitokios. Na, pietų Europos šalis turbūt būtų tas jau labiausiai kitoks modelis. Ir aš manau, kad tokie skirtumai išliks. ES tikslas nėra niveliuoti jų ar suvienodinti, bet dėl ko sutarė daugelis ekonomistų, tai kad na, dar yra daug erdvės naikinant perteklinį reguliavimą, kertant valstybių narių sienas, verslam teikiant paslaugas tarp skirtingų ES šalių, prekiaujant žmonėm įsidarbinant ar judant tarp valstybių narių. Tai vėl čia aš grįžtu prie bendrosios rinkos ir manau, kad tai iš tiesų nelabai kontroversinis klausimas, bent jau tarp ekonomistų. Čia iš tiesų yra tas rytis, kur laimėtų visos dalyvaujančios valstybės, laimėtų vartotojai, laimėtų verslai. Ir čia dar nemažai yra to, kas vadinama perteklinių reguliavimų, perteklinė administracinė našta. Kitas dalykas – viešojo sektoriaus reformos, kurios jau buvo paminėtos, manau, jos irgi labai svarbios, galvojant, pavyzdžiui, apie tą ekonominę transformaciją, kuri dabar yra dėmesio centre ir Europos Sąjungoje bendrai, Europos komisijos iniciatyvas vertinant ir Lietuvoje. Pasitvirtinus tą naujos kartos Lietuvos planą, kuriam turėtų būti įgyvendinant naudojamos ir ekonomikos atsigavimo fondo lėšos, tai kad viešojo sektoriaus paslaugos padėtų gyventojams, kad jos nekurtų perteklinių kliučių, neužimtų per daug laiko, negu kad reikia suteikti, na, gauti tam tikrą informaciją iš žmonių, iš verslo, iš piliečių ir kartu palengvintų žmonių galimybės užsidirbti, dirbti, tai čia, manau, irgi tikrai dar yra Lietuvoje ką daryti, skaitant ir valstybės tarnybos reformą, apie kurią ir Lietuvos vyriausybė dabar svarsto, neseniai buvo ir diskusija tam skirta, kuri turi padėti, na, pradžią, pradėti tą
valstybės tarnybos reformos procesą, nes na, dažnai netinkamos paslaugos tampa kliūtimi ir verslui, ir žmonėm, norintiem gauti tam tikras paslaugas. Tad aš sakyčiau, čia yra tokie nekontroversiniai dalykai. Jeigu na, kalbam apie tai, dėl ko vyksta diskusijos tarp ekonomistų, tai iš tiesų Europos Centrinio banko vaidmuo pandemijos metu, ta skatinamoji politika, kuri dabar tapo irgi diskusijų objektų dėl smarkiai išaugusios infliacijos, o Lietuvoje infliacija yra viena didžiausių iš visų ES šalių, jinai iš tiesų yra problematiška ir na, nėra lengvas klausimas, kaip Europos centriniam bankui elgtis dabar, na, matant, kad tas atsigavimas situacija ekonominė skirtingose eurozono šalyse skiriasi. Lietuva beje lengviausiai pergyveno pandemijos sukeltą krizę ekonominė prasme. Ekonomikos nuosmukis Lietuvoje praėjusiais metais mažiausias buvo. Tai išskyrus Airiją beveik. Jo, tai dėl to bendra pinigų politika tarp skirtingų valstybių narių, turint bendrą valiutą, yra iš tiesų sudėtingas klausimas. Bet yra lengvesnių klausimų, tokių kaip bendros rinkos tolesnis įtvirtinimas. Dar gal jau pratesiant ir tuo pačiu vėl atsispiriant ir pabrėžiant bendrosios rinkos svarbą ir kartu sujungiant su tą viešąją skatinamąją politiką, kaip jau ir minėjau, iš vienos pusės tas skatinamoji viešoji politika, kur yra nacionalinių lygmenių, tai be abejo labai svarbu, kad to šalis, kurios turi didžiulius biudžetus ir gali daugiau, o kitos galbūt mažesnius biudžetus, kad, kaip ir minėjau, neturėtų jų intervencijos neiškraipytų rinkos. Čia manyčiau labai svarbu irgi, kuo geriau funkcionuoja ta bendroji rinka ir kuo mažiau kliučių, tai tuo mažiau ir poreikio tai viešai intervencijai. Bet jeigu jau jinai vyksta, tai jau čia aišku vadovėlinė tiesa, svarbu, kad jinai užpildytų tai vadinamus tuos rinkos trūkumus, kad viešasis sektorius veikia ten, kur rinka neveikia. Ir kaip taisyklė, būtent tie minėti tas, kaip ten, public goods, bendrosios arba viešos gerybės ir panašiai, tai be abejo viešasis sektorius ir turi atlikti paslaugas, kurias turi atlikti, o į rinką įsikišti su skatinosiu investicijom ar kitom priemonėm tik ten, kur iš tikrųjų yra būtina, kitaip rinka to neužpildo. Bet aišku, čia žengia kojant kliučių naikinimas, užtikrina geresnį rinkos funkcionavimą. Ką aš dar norėčiau akcentuoti, vėlgi nacionalinio lygio skatinamas priemonės ir europinio lygmens, vėlgi žinom, kiek ES biudžetas bando vis dėlto akcentuoti savo pridėtinę vertę, kad per biudžeto programas, kaip jau žinomas horizontas, arba ten tas pačios struktūrinių fondų bandymas biudžeto pagalba ir vėlgi minėta next generation priemonė, kur yra akcijas į pandemiją, bandoma europinių lygmenių, kaip ir papildant tą, ką turėtų galbūt nacionalinės institucijos daryti, padėti ekonomikai plėtrai. Čia bandoma europinių lygmenių, kad užtikrinti, sakim, galimybės, plėtros galimybės visoms šalims ir tą daryti tokiu europiniu mastu, kur galbūt pavieniai projektai ar iniciatyvos neturėtų tokio efekto, kaip kad tokio europinio lygmens iniciatyvos. Tai. Čia va pasirodė įdomus dar klausimas, kuris siejasi su to, apie ką aš dažnai galvoju. Klausimas yra, kodėl, Ramonas Vilpišauskas užsiminė, kad nuosmukis buvo labai mažas Lietuvos ekonomikas ir tai yra ne pirmą kartą ir apskritai Lietuvos ekonomika labai sparčiai vystėsi paskutinius kelis dešimtmečius ir klausimas, kodėl tai buvo ir ar tai reiškia, kad mums nereikia nieko keisti. Ir mano asmeninė nuomonė yra iš tikrųjų galbūt net per mažai šnekama ir analizuojama ir suprantama, kodėl tas Lietuvos ekonomikos augimas ir vystymasis buvo toks spartus. Ir tada, jeigu mes iki galo nežinome gerai, kodėl jis toks buvo, ar nėra rizikos, kad labai keisdami, perkurdami, sakydami, kad čia reikia labai pakeisti, mes kažką galime ir sugadinti vieną vertus, ir kitą vertus, ar kitos ES valstybės narės negali iš mūsų kažko pradėti mokytis, kaip jūs manot? Na, iš tiesų mes apie tai, Vytautai, su tavim ir diskutavom nemažai praėjusiais metais, rengdami studiją apie Lietuvos atsaką į COVID-19 pandemiją. Tada iš to, ką mes buvom surinkę, iš tos medžiagos atrodė, kad
bent jau praėjusiais metais, šiais metais būtent krizės pobūdis ir Lietuvos ekonomikos struktūra galėjo turėti nemažai įtakos, galbūt ir tai, ką galima vadinti verslo lankstumu. Irgi šitą sąvoką vis iškyla galvojant apie Lietuvos ekonomikos atsaką išorės šokus, kokius jau nekartą Lietuvos ekonomika patyrė, nes daugelis krizių po nepriklausomybės atkūrimo buvo susijusios su tuo, kas už Lietuvos ribų įvykdavo arba Rusijos finansų krizė, arba globali finansų krizė, arba pandemijos sukeltą krizę. Tai ekonomikos struktūra vienas atsakymas, ar iš to galėtų kitos šalis pasimokyti, nesu tikras, iš verslo lankstumo turbūt. Galbūt ypač kai kuriuose srityse Lietuvos verslas sėkmingai konkuruoja visoje Europos Sąjungos bendroje rinkoje. Tarp tokių galima ir transporto paslaugas turbūt išskirti, yra ir įvairių startuolių susijusių su skaitmenizacijos reikalais. Įdomus klausimas, ar vykdant ekonominę transformaciją kažko nepagadinsim. Nesu tikras, jeigu tie pokyčiai veda link didesnio produktyvumo, neaukojant lankstumo, aš nematau čia didelių rizikų. Jeigu aukojamas efektyvumas, produktyvumas vardan didesnio atsparumo, čia kartais gali būti tokia dilema, nors dabar, žinoma, mes ir labai abstrakčiai kalbam, bet dilemo turbūt gali iškilti, nes iš pandemijos, ką bent jau kai kurios šalis, jų politikai bando padaryti, kokias išvadas daro, tai kad, na, norint būti atsparesniem, reikia kaupti daugiau atsargų, perkelti daugiau produkcijos iš Azijos ar kitų pasaulio regionų ar artimas savo rinkas, galbūt kitas Europos Sąjungos šalis, nebūtinai savo nacionalinę rinką. Galbūt tai ir padėtų didinti atsparumą, klausimas, ar tai atitiktų efektyvumo logiką, verslo logiką. Tai gali padidinti kainas vėlgi, kurios ir taip yra išaugusios, žinoma, daugiausia dėl dujų, naftos ir elektros pabrangimo. Tai čia dilemų yra, bet man atrodo, kad na, irgi turbūt svarbu apie tai kalbėtis, svarbu, kad vyriausybė reflektuotų tokius dalykus Lietuvoj įgyvendindama reformas, kol kas jos dar neįsibėgėjo, tai tam yra galimybių laiko, mes dabar irgi tai darom. Gal truputį tik pratęsim mintį, tikrai, manau, ir vyriausybės nacionalinėme atsigavimo ir atsparumo plane būtent akcentas labiau į atsparumo didinimą, ne tiek atsigavimą, kadangi tai koreliuoja vėlgi su ekonominio augimo situacija, kuri ne taip ženkli ir bloga, pakankamai gera Lietuvos kontekste. Aš manau, tikrai pagadins ar nepagadins, vėlgi reikia pripažinti, kaip ir kiekvienoje Europos Sąjungos šalyje, kiekviena turi tam tikrų specifinių struktūrinių problemų, įskaitant ir Lietuvą. Tai tos reformos yra orientuotas į tų struktūrinių problemų sprendimą ir netgi iki pandemijos jau vyko procesas, europinio semestro procesas, kuris dabar tik tai kaip ir transformavosi, ar įsiliejo, ar tapo sustiprintas šiame, sakykime, to atsigavimo priemonės kontekste. Tai tos struktūrinės problemos ir reformų poreikis niekur nedingo. Ir tikėtina, kad tų reformų darymas tik sustiprintų atsparumą, jau nekalbant apie tai, kad galbūt Lietuva labai sėkmingai bando ir tie pirmieji bandymai yra duoda jau rezultatų įsilieti į tą visą, sakykime, vertės grandinę, kuomet tikrai Europos ekonomika bando tą strateginę ekonomiją autonomiją stiprinti ir Lietuvos pramonę jau matom. Tarkim, vakcinų gamybos kontekste tų elementų vėlgi parodijo gali vaidinti svarbų vaidmenį. Tai manau, čia vėlgi augimo potencialas yra. Aš dar į ką atkreipčiau dėmesį, tarp šitų klausimų to nėra, bet man atrodo Lietuvoj ir ne tik Lietuvoj darbuotojų trūkumas yra tapęs tuo rimtu ribojančiu tolesnę plėtrą veiksniu, į kurį dabar labai daug darbdavių atkreipia dėmesį, tiesa, profsąjungų požiūris į tai yra kiek kitoks, bet
Man atrodo, kad darbuotojų trūkumas vis dar išliekant ir nedarbo lygiui netokiam mažam, rodo, kad yra įgūdžių veikiausiai, tinkamų įgūdžių problema, čia jau struktūrinė, irgi ekonomikos problema ir manau, kad turbūt nedaug kas tikėjosi, kada formulavo klausimus konferencijai dėl Europos ateities, kad taip greitai šalis susidurs su darbo jėgos trūkumu. Nes atrodė, kad pandemija sukels tokią didžiulę ekonominę krizę, kad nedarbas bus rimtesnė problema ir žmonių grįžimas į darbo rinką. Dabar, man atrodo, mes turim kitokią situaciją ir tai savaime irgi labai, labai įdomus pokytis, kuris turės būti reflektuojamas ir manau, kad šitiem dalykam ir darbdaviai, ir darbuotojai, ir vyriausybė turės skirti daugiau dėmesio.